Elinta Lietuvos masteliais tai yra gana sena įmonė, įkurta prieš 26 metus. Ji įkurta, kai vos Lietuva įgijo nepriklausomybę. Tuo metu aš buvau Kauno technologijos instituto. Tai Kauno technologijos instituto dar dėstytojas, dirbau automatikos fakultete, elektronikos katedroje, dėsčiau studentams elektroniką ir dariau mokslinius darbus su įvairiais projektais skirtais rusų kariniai pramoniai. Visi projektai buvo susijęti su vaizdų analizės sistemom. Kai Lietuva tapo nepriklausoma, įsivaizduojat, gatvėse važinėja tankai, televizijos nėra, bokštas užimtas, ką tik po sausio įvykių, aš pamaniau, nebereikalinga man darbas su rusų karinė technika, reikia kurti savo įmonę, reikia keisti Lietuvos pramonę, atvežti į Lietuvą automatiką, atvežti į Lietuvą elektroniką iš vakarų šalių, iš geriausių vakarų kompanijų. Tuo metu nelabai kas manim patikėjo, bendraminčių nepavyko daug surasti, tad prikalbinau vieną savo buvusį geriausią studentą, susiradau buhalterį ir 3 žmonės už tais laikais maždaug 54 dolerius, tiek kainavo įmonės įsteigimas, įsteigėm Elintą. Tad ši įmonė buvo įsteigta iš nieko, nuo nulio. Tikrai nebuvo jokių pinigų, kad galima būtų nusipirkti net kompiuterį. Kompiuteris, laikai kiti buvo, kompiuteris kainavo tiek, kiek nedidelis namas. Aš neturėjau net buto, tad ryžtis kompiuterizuoti pramonę, dėkti kompiuteris, jo neturint, tikrai buvo iššūkis. Bet viskas sekėsi gana neblogai. Mes savo darbu užsikariavom pasitikėjimą. Pirmieji kompiuteriai tai buvo paskolinti iš įmonių, kuriuom darėm ir projektus. Toliau mes labai greitai nusipirkom savo kompiuteris ir žingsnis po žingsnio mūsų įmonė augo, pirkdama automatikos elementus iš vakarų šalių ir diegdama Lietuvos pramoniai. Vat kaip vadovų mokymosi kelias, taip aš vadovas, galima sakyti, savo mokslis, esu daugiau inžinierius negu vadovas, bet manau per tiek metų man pavyko sukurti verslą, man pavyko išvystyti. Ir nepasakyčiau, kad visą tai galima išmokti. Jeigu jūs manot, kad tai galima išmokti, tai tas pats pasakyti, kad galima išmokti, kaip uždirbti milijoną. Niekada neįmanoma išmokti to, kaip uždirbti milijoną. Kiekvieno žmogaus kelias jis yra skirtingas. Kiekvieno žmogaus kelias yra pagal savo kelią. Vienas mano kelias ir vienas pasirinkimas, ko gero, buvo labai teisingas, kaip aš pergalvoju tos 26 metus, kad mes visą laiką dirbom toj pačioj krypty. Pats žodis Elinta sudarytas iš 2 žodžių – elektronika plus intelektas. Tad šioj krypty, nors atrodo mūsų veiklos sritys ir skirtingos, šioj srity mes dirbam nuo pat įkūrimo iki dabar. Niekada nesimėtim į skirtingas sritis, ieškodami, kur dar daugiau galima pelno. Mes esame sukūrę ir gaminam trimačių vaizdų skenerius, skirtus pasauliniai rinkai, skirtus ortopedijos rinkai. Padedi koją, padedi daiktą, gauni trimatį daikto vaizdą ir po to gali jau jį atspausdinti, išfrezuoti ar toliau ką nori kitą veikti su to vaizdu. Tai yra trimačių vaizdų skeneriai. Kitas sritis – elektromobiliai. Elektromobiliai, gal tai atrodytų ir per didelis iššūkis. Tai yra neįmanoma tokiai mažai firmai sukurti elektromobilių valdymo sistemą, elektromobilio variklį, bet šiais laikais pasirodo tai yra galima. Ir mumis domisi daug didelių užsienio kompanijų, kuriem mūsų produktai yra reikalingi. Elektromobilių įkrovimo stotelės. Jeigu paklausysit visas sritis, apie kurias aš kalbu, jos yra tokios šiek tiek keistokos naujos sritis. Bet tai kyla iš mūsų pavadinimo. O mūsų pavadinimas – elektronika plus intelektas. Sudėti elektroniką su intelektu, tai reiškia visą laiką galvoti apie ateitį.
dirbti į ateitį. Taip, šie darbai į ateitį man tikrai patinka. Klausti žmogaus, ką man davė studijos po 35 metų universiteto instituto baigimo, tai gerai pagalvojus, iš tų žinių, kurios buvo tais laikais, beveik nieko neliko. Bet davė vieną, kas yra labai svarbu. Davė sugebėjimą siekti žinių, davė sugebėjimą mokytis, davė sugebėjimą keistis. Tai davė sugebėjimą dirbti ir parašyti ataskaitą pagaliau, kas yra labai svarbu, ko galbūt studentai net nepastebi. Tad sugebėjimas dirbti, taip, sugebėjimas siekti žinių, taip, tai yra iš universiteto. Maža to, net atrodo, o kam man reikalinga buvo prieš 14 metų apginti daktaro disertaciją. Tai irgi universitetinė veikla, jau tada, kada aš dirbau, turėjau įmonę, buvau ją išvystęs. Tiesiog labai gerai, kai tu savo žinias, kažkurio savo gyvenimo momentų sudėstai į tam tikras vietas, suarchyvuoji, galima sakyti, apibendrini ir pasižiūri, kągi tu turi. Tad, manau, šį antrą mano mokymosi etapą irgi davė Kauno technologijos universitetas. Tad visiems jauniems žmonėms pasakyčiau, galbūt kartais universitetas ir jums atrodo ne tą moko, ko jums reikia šiandien. Bet pagalvokite, juk jis moko jūs mokytis. Tai yra pagrindinis dalykas. Ypač elektronikos, automatikos, ypač srityse, kurios dirba į ateitį, niekada jūsų universitetas nemokys, nesugebės išmokyti tai, kuo jūs užsiimsit. Nes kol jūs baigsit universitetą, visa tai, apie ką jūs mokys, jau bus istorija. Tad mokymasis mokytis, manau, pagrindinis, ką davė universitetas. Mokytis visą gyvenimą. Tai yra pagrindinis dalykas. Ko aš ieškau iš studentų, ko aš ieškau iš darbuotojų? Smalsumo. Pagrindinis dalykas yra smalsumas. Jeigu žmogus smalsus, jeigu jis domisi, jeigu jis ieško, jis visą laiką suranda. Jis visą laiką suranda, kas jį sudomina. Ir jeigu jis yra ypač koks nors radio mėgėjas, modeliuotojas, jeigu tai yra jo hobis, tai yra tie darbuotojai, kurie man reikalingi. Žmogus, kuris domisi elektronika, kurio hobis yra elektronika, nieko naujo nepasakysiu. Atėjęs į darbą pas mane niekada nebedirbs. Jis visą laiką užsiminės savo hobį. Ir jis visą laiką sugebės padaryti tikrai daugiau, negu tas, kuris ateina į darbą, atbūti 8 valandų ir gauti atlyginimą. Pirmiausia, tu turi norėti sukurti kažką naujo, norėti išrasti, norėti degti tą idėją, kurios yra čia. Tada tas žmogus, kurį sugebam uždegti, tas tampa mūsų darbuotojai. Vat iš 20 studentų, manau, kad 2 studentai yra uždegti ir jie tapo mūsų darbuotojais.